Šiandien noriu pristatyti, kaip susikurti tamo. Pasijungus tamo, turime mes prisijungimo, kai jau turime tamo. O žemiau yra nuoroda registruokis. Spustelime ją ir mes patenkame į registracijos pradžią. Kadangi esame mokiniai, mes imame, kad kūrėme vaiko paskyrą. Norint kurti vaiko paskyrą, mums reikia asmeninio rakto. Raktą jums gali suteikti tam administratorius arba auklėtojas. Kursime pagal vardenis pavardenis 5A. Štai čia yra raktas. Nusikopijuojame, jeigu turime elektroninę, arba susirenkame gautą ant lapelių. Įsidedame čia mes raktą ir tikriname. Jeigu raktą surinkote teisingai, jums čia bus varnelė, raktas teisingas. Surinktą varą, tada žiūrime toliau pagal instrukcijas. Jūsų naudotojo vardas. Naudotojo vardai geriausiai imti taip. Jūsų tikro vardo pirmos keturios raidės ir pavardės pirmos keturios raidės. Jeigu vardas yra iš penkių raidžių, tai galima pilnai pilną vardą parašyti ir dar pavardės keturios raidės pridėti. Šiuo atveju mes turim vardenį pavardenį, tai bus tiesiog vard pavard. Jeigu vartotojo vardas bus užimtas, jums registracijos patvirtinimo metu bus pranešta. Elektroninį paštą aš taip pat turiu, sukūrusi būtent šitai registracijai. Tai yra laikinas vardas 5@gmail.com. Šiuo atveju taip ir vedu. Laikinas vardas 5@gmail.com. Tada tą elektroninio pašto adresą nusikopijuojame. Įsidedame, sukūrėme slaptažodį. Pakartokim. Ir pakartokim. Patvirtiname, kad aš ne robotas. Kartais gali būti užduočių. Ko prašo, pažymėti visur, kur matosi kaminai. Čia kaminas matosi, matosi, čia kaminas matosi. Daugiau kaminų kaip ir nesimato, patvirtiname. Tada uždedate varnelę, kad sutinkat su taisyklėmis ir registruotis. Pirminiam registravimuose metu gaunate štai tokį pranešimą. Tai reiškia, kad jūs sėkmingai visų laukų užpildymas tiko. Nuėjus į paštą, jūs turite gauti patvirtinimo laišką iš tamo. Šį patvirtinimo laiško tamo atsiūs, o mes galime eiti kol kas toliau naudotis tamo. Aha, patvirtinsiu kitą kartą, jeigu šitaip yra. Taip. Tada spaudžiam dar vidiniu tamo pranešimu, kad gautume pranešimus, patvirtinu ir einame toliau. Ir štai tada jau pasidaro mokinio prisijungimas. O pašte turite tamo paskyrą sėkmingai sukurta, atėjate į laišką aktyvuoti paskyrą. Tiesiog paspaudžiame aktyvuoti paskyrą. Ir tada tamo praneša, kad pašto patvirtimas tvarkingas. Ir prisijungti, kadangi mes jau buvome prisijungę, tai mums iš karto meta. Atsijungimas čia nais. Tada jau su jūsų sukurtu prisijungimo vardu, sukurtu slaptažodžiu, jau jungsitės, nebesiregistruosite, o jau jungsitės ir matysite ir pamokas, ir dienyną, ir kitus reikalus. Gero jums naudojimo.